Esu Andželika Terese ir veikiu labai daug dalykų. Aš kaip ir savo mokiniams visą laiką taip sakau, kai jie manęs klausia, mokto, ką man pasirinkti 12 klasėje, tai aš tada dažniausiai sakau, kodėl jums reikia kažką pasirinkti, jeigu yra, pavyzdžiui, dvi degančios aistros, tai gali paimti abi, tiesiog sudėliok tinkamai prioritetus. Tai mano, kadangi gyvenime yra daug labai skirtingų meilių, tai aš ir stengiuosi tai daryti. Bet esminė mano tokia saldi kasdienė duona yra gestų kalba. Tai aš esu gestų kalbos vertėja ir dirbu skirtingose institucijose. Dirbu kurčiųjų mokykloje, ten kartu mokau vaikus ir teatro vertėjų centre, tai verčiu nuo vestuvių iki vairių paskaitų seminarų, mokymų, tiesioginėme televizijos eteryje. Dirbu kolegijoje, tai studentus supažindinu su gestotyra, su plastika ritmika, mes mokomės įvairių ir balso pratimų, kad jie būtų geri vertėjai, su raiškiu, išraiškingu balsu, tarimu. Tai čia vat yra mano tokios pagrindinės tos sritis ir pati tiriu gestų kalbą. Štai šitose erdvėse Vilniaus universiteto po trupučiuką žengiu tais mokslo takais. Dar yra mano viena veikla, visai nesusijusi su gestų kalba, bet irgi susijusi su šitom rankom. Mano tokia aistra visai netikėtai įsiplieskusi gyvenime, tai maisto ruošimas. Tai mes kartu su mano vyru Audriumi labai netyčia pradėjome tiesiog gaminti neįprastus, gardesnius, negu kad mes rasdavom kažkur kitur desertus, savo tokia mažoje dirbtuvėlė į šiaurės miestelėje ir įdėdavom vieną kitą nuotrauką, žmonės pradėjo domėtis, kokia čia sudėtis, kaip čia padaryta ir netrukus šita veikla kažkaip išplito, mes atradome abu tokias aistras, Audrius labai domisi medžio visais dirbiniais ir staliaus amatu, o ant tų visų stalų, kuriuos jisai daro, mes mėgstam tiekti tą skanų maistą ir taip mes pavadinom savo veiklą Wood Food ir pradėjome po trupučiuką gaminti tuos visus desertus. Gestų kalba atkeliavo į mano gyvenimą labai netikėtai. Aš visą gyvenimą svajojau būti aktorė ir grojau fortepijonu nuo 6 metų Balsio gimnazijoje Klaipėdoje ir man atrodė, kad garsų pasaulis ir bus mano pasaulis. Ir kai buvau 19, kai didžiulės ambicijos ir stojau į aktorinį ir neįstojau, tai patyriau labai didžiulį, smarkų ir netikėtą smūgį. Bet sakoma, kai patiri kažkokį smūgį ir tavo gyvenimas parbloškia ant žemės, tai turi apsisukti ir pažvelgti žvaigždės. Tai kažkaip nusprendžiau, kad reikėtų vis tiek vytis man kažkaip tą teatrą. Susiradau čia, teatro studiją Palėpę ir pagalvojau, na, žmonės dar ir studijuoja kažką, tai kodėlgi aš negalėčiau studijuoti kažko kito. Surašiau visas savo įmanomas aistras, kas man atrodo galėtų būti įdomu ir viena iš prieš paskutiniai vietoj. Tai viena iš tų mano įrašytų specialybių buvo gestų kalba, į kurią aš įstojusi po 2 savaičių supratau, kad tai yra mano tikroji aistra ir tikroji mano gyvenimo meilė ir pašaukimas. Ir taip labai netyčia pabaigiau vienas studijas, tada nusprendžiau, kad noriu toliau tirti gestų kalbą, įstojau į magistrantūrą ir štai esu dabar toks šviežiai iškeptas doktorantas irgi iš tos srities. O maistas atsirado labai netyčia, tiesiog įsiklausiusi savo kūną. Ir mano kūnas ir kalbėjo apie tai, kad norėtų šiek tiek pabūti namuose, norėtų kažką kurti, kažką skanaus. Ir taip žingsnis po žingsnio tu jauti, kad tau yra nuo to gera. Ir tas kasnis kažkam suteikia ne tik tą saldų skonį burnoje, bet ir praskraidina kažkaip mintis, priverčia šipsuotis, tai man kažkaip tai labai svarbu yra ir taip mes įsitraukiam. O kadangi darom tai abudu, tai mūsų tokie vyksta saldus pasimatymai virtuvėje po darbų, kas yra labai gerai turbūt kiekvieną dieną taip leisti laiką.